Sveiki, draugai. Šiandien turėsim paskutinę karkesto laidą šį sezoną. Su svečiuose bus Wild Atrium 6. Gerą žiūrėjimą. Sveiki, draugai. Sveiki. Susitinkam šeštam jau epizode karkesto. Prisistatyk. Deividas Mikutis. Šitos violetinės kregždės vairuotojas, savininkas, meilužis, kai taip sakant. Vadeliotojas. Vadeliotojas irgi. Mane jaučiu visi žinot, Evaldas Savuks, Klaipėdos BMW renginių organizatorius ir įkūrėjas. Pradėsim nuo mano klausimo. Nuo ko prasidėjo meilė automobiliu? Nu, realiai nuo vaikystės prasidėjo viskas, kai... Žinai, visiems realiai berniukam būdavo, ten modeliukus turi kažkokius, tai kažką, tai, nu ir įdomu, ta prasme, iš kur ten kojas išdygusios, ten viską ardai, ten viską darai. Tai kažkaip, vat, viskas tas ir prasidėjo, ten po to augau su draugais realiai, kurie kažką, tai, nu, mechanikai ten kažkas, tai tvarkė viską, tai irgi būdavom kartu viskas ir šiaip, nu, labai įdomu viskas pasidarė, tai kažkaip, nu, taip ir nusprendžiau, kad kažkaip ten gyvenime pasirinkti ne kažką, ne žvejybą kažkokią, tai kažką, o tai, vat, su automobiliais. Ir kai buvai mažas, koks galvoji, kad bus tavo pirms automobilis? Tai vat, realiai jaučiu ir buvo, vat, kad kregždė kupas. O turėjai modeliuką? Kažkada jo turėjau, raudoną, man atrodo, patys pigiausiai tie, kur būdavo ten, bet... Ne šiaip yra daug kas pasakoja, kur ten turi dabar tą mašiną ir sako, kad vaikystėje, žinai, turėjo modeliuką. O koks buvo iš tikrųjų pirms automobilis? Pirms automobilis buvo KM6, 3 litrų dyzelis, 105 kW universalas. Nu, tokia kasdienė yra, mašina galinga. Yra kažkokia istorija po atsiradimo automobilio? Ar... Su to KM6? Tai realiai yra šiokia tokia istorija. Ta prasme, draugelis turėjo tą mašiną, jis nusipirkęs irgi dar teisų neturėjo, tai nusipirko realiai ir man jau nuo tada kažkaip vat, su juo važiuodavom į tuos... Only BMW Night su tą mašiną važiuodom ir man kažkaip patikdavo viskas ten toj mašinai realiai. Tai kažkaip pat ir pagalvojau, kad tipo pirmą mašiną, kad vat kasdienį bus tokia. Ir taip gavos realiai, kad draugelis sugalvojo po to atsinaujinti nu, ir aš nupirkau iš jo tą mašiną. Realiai viskas patiko, tvarkinga, žinojau, kad prižiūrėta tą prasme viskas. Tai vat taip ir tokia trumpa istorija realiai iš to. O iki kregždės kiek dar buvo automobilis? Nes aš mačiau... Instagrame perėjau tavo visą feedą, tai Instagrame mačiau tik tai realiai 91 nuotraukas. Jo, bet ta prasme, nu, iki kregždės, su kregždės skaitant, tarkim, iki dabar, tai 11 mašinų. 11 mašinų? O atsimeni jo. Visas? Jo. Papasakok. Nu, tai pirma buvo tas KM6, vat. Po to po KM6 sugalvojau, kad reikia kažko didesnio, naujesnio, tai žodžiu, buvo šiam pirmas. Irgi tokia plevelė trauktas mėlyna, tai po visai toksai neblogas. Po to, po Batmano žodžiu sugalvojau, kad nu, gal reikia kažką pabandyti ne iš BMW tipo. Tai gavau tokį pasiūlymą, kad į tą šiam pirmą keisti į Volvo S80, 2009 metų. Ir tai buvo klaida. Jo, buvo pati didžiausia gyvenime klaida realiai ir supratau. O jau turėjai tas tapkės su koiniam? Gaila, bet neturėjau. Bet realiai, ta prasme, supratau, kad Volvas daugiau nepirksiu niekada realiai. Nu ir po to visas realiai liukusios mašinas vien tik BMW ir buvo. O ir tai, po... bet jaučiu vis tiek tam 91. Šiam pirmi? Ar jo, kažkas įdomesnė? Po Volvos 91 turėjau, po to 91 kažkuo po 91 turėjau. Ai, po to slyvą turėjau, bet ten labai trumpai, 2 savaitės gal iš po slyvos KM6. Va to momentu, kai realiai slyvą turėjau, nusipirkau ir kregždę tada. Po to vėl KM6 universalas, po to vėl Batmanas, žodžiu, universalas, tada 91 2 litris, po to vėl KM6, bet sedanas irgi. Nu ir tipo, dabar vat, po KM6 sedano vėl baltas šiam pirmas. Nu ir tie ir išbandėjai visas ir kuri geriausia kaip dailis? Blemba, šiaip nežinau, tipo, su kuo tarkim mažiausiai problemų turėjau, su kokiom tai su 91 jaučiu. Kažkaip, tipo, mažiausiai visokių elektronikas bėdų, ten mechaninių gedimų, tipo,
Su Batmanais kažkaip nebuvo taip labai pasisekę, bet, nu, dabartinį kol kas, kur turiu, tai, nu, 20 metų, tipo, tai viskas su juo liuks. Bet kažkaip jau biškį irgi taip atsibodo, aš mėgstu pakeitaliuoti labai dažnai, tai vėl realiai 91 kažkokią tai norėčiau. Nes prieitam epizodė turėjom su Nardo pokalbį, tai irgi išnekėjom, kad didžiausia problema šiam pirmam kaip dėlį yra šiam pirmas. Nu, nežinau, man tai kažkaip visai praktiškai, ne, ta prasme. Tam. Nu jo, ta prasme, tik tie, kad jie turi prižiūrėti, jeigu nori patarnauti. O kregždės atsiradimo istorija yra kažkokia įdomesnė gal? Nu, realiai ta, kur matėjai, kur yra Instagram'e tas sidabrinis 91, nu, čia buvo toks, nežinau, ar galima projektų pavadinti, bet, nu, kažką, tipo, nusipirkau, pasidariau. Ir kažkaip po to sugalvojau, kad va, tipo, prisiminiau tą vaikystę svajonę, va, kad norėjau kregždės. Ir nu, tipo, galvojau, kad nu, gal reiktų kažko paieškoti. Ir tada tą pasidaryti būtų nu, vis tiek įdomiau negu tas 91. Tai va tada ir sugalvojau. Tai tą kregždę tada ieškojau. Atsirado realiai netoli Klaipėdos. Draugeliui skambinu, sakau, leikia mašinas apžiūrėti. Sako, blemba, nu negaliu, sako, dirbu aš dabar. Sako, kokią mašiną, sakau, kregždė 2-5 kupos originaliai, žinai. Gerai, sako, išeik to įbūsti. Nu, tai iškart realiai nuvarėm, apsižiūrėjom, aišku, ten buvo ir tų kėbulo defektų visokių ir visko, tipo, nu, bet, ta prasme, buvo verta, manau. Tai taip ir parvažiavai pas mane į namus. O visi tave socialiniuose tinkluose žino, kaip Wild E36, kažkokia istorija panikų yra? Ar... Jaučiu, kad nelabai. Tipo, toks, nu, tipo, gal kažkiek yra su to susijęs, kad nuo vaikystės, tarkim, aš nebūdavo tas, kuris ten sėdėdavo namuose prie kompo kažkur. Nu, aš tiesiog toks laukinis realiai būdavo. Nu, tipo, kad pastovi manęs namuose nėra vis kažkur išvaręs, ten su draugais, ten viską. Tai vat, gal kažkas su to ir... Bet šiaip, kad būtent specifikuojant į šitą, tai kad nu, nėra taip, kad tiksliai dėl to kažkaip tiesiog taip gavus. Prie kregždės ir jos modų grįšim vėliau, o kaip sezons šitas tau? Nu, kaip, kad ir trumpas te buvo realiai, labai trumpai gavos, nu, bet gavos kaip gavos, svarbu, spėjau sudalyvauti bent keliuose renginiuose. Tai Night Ride'o nuvažiavom, gavau įvertinimą į top 10, kas buvo labai, labai stebinantis dalykas. Tai... Night Ride'as auto renginių. Jo. Tai irgi dėl šito nesitikėjau, bet, nu, vat, kad ir trumpas, ta prasme, tai labai džiaugos realiai, ką pavyko pasiekti, ką pasidaryti, ta prasme. Ir... O koks iš to trumpo sezono, koks geriausias renginys buvo šios vasaros? Buvo dabar taip reiktų pagalvoti. Pagalvok, turim laiko. Šiaip, aišku, įdomiausiai, tai vis laik betvarkiai taip pabūna. Nes, nu, ten... Nu, ten viskas yra kitaip negu kitur. Tiesiog tenais yra įdomiausiai. Ten ir, kad ir ta prasme davažiuoti man iki betvarkės buvo iššūkis, ta prasme. Nu, bet, tipo, va, tas buvo smagiai realiai ten. Ir tų bendraminčių labai daug visokių susirenka, tipo, tai... Nežinau, tai jaučiu, tas ir buvo. Nu, aišku, Night Ride'as irgi dar žiauriai, žiauriai fainas buvo, tipo, nes... Irgi toks kitoks renginys ir jie kaip prikėlė iš tų 2017 metų išseniau, kad... Aš pats dalyvavau su E3 antru, tai aš biškai gal tų stopų tikėjausi daugiau, žinai, nes 2017 galėjo daugiau būti. 2017 metais jų daugiau buvo, žinai. Aš nebuvau, bet aš girdėjau, kad buvo daugiau. Tai gal tas, bet šiaip jo, buvo iš tikrųjų toks, nu toks, kur atrodo, žinai, savo hebra, žinai, visi susirinkė ir buvo tas toks vaibelis geras. Jo, ir tas biškį įdomiau, kad kitoks tas renginių pobūdis visas, at, kad su stopais važiuoti kažkur tą kelionę tokį, nu, at, smagiai, kad yra kas taip pat susumas irgi. O tai jeigu prakalbam apie slenkščius, koks linksmiausias buvo šios vasaros įvykis su kregždė? Lemba, su jie žinau, viskas linksma. Ta prasme, buvo realiai tokių, kad realiai pirmą išvažiavimą, ta prasme, tik išvažiavom į betvarkę, realiai liko pusvalandis, man atrodo, iki betvarkės pradžios, ir tik išvažiavom, realiai pirmi ten 200 metrų, ta prasme, pradėjo kažkas daužytis gale tiesiog. Ir tiesiog, ta prasme, sustojom rankas, kojas nutirpusias, ta prasme, nu, nebežinau kas. Nu, tai dar draugelis važiavo iš galo, nu, tai pasako, nu, ką tu pamatysi, sako, važiuojam ir viską, žinai.
Nu ir ta prasme, kol dar davažiavom iki Banginių, viskas nieko nebeliko. Tai realiai va tas toks vienas smagesnis buvo ir po to dar buvo irgi čia to pačiu metu, irgi kai mes važiavom per Lipkių pervažą, sukomės į Šilutės plentą link Banginio ir kitos pervažas yra. Mm. Tai realiai buvo taip, kad kažkaip gal biškį neapskaičiavau greičio tipo kaip ten važiuoti. Realiai gavos taip, kad nu, mašina, kai žiauriai kieta yra, tai pašoko gals į orą ir tiesiog užmet visą galą mašinus. Taip skersai. Nu tai va čia toks jaučiu linksmesnis. Linksmesnį įvykį. Nu, jo, čia toks plamba. O kaip apskritai vertinė judesi renginių Klaipėdai? Plamba šiaip gerai. Ta prasme, nu aišku, yra taip, kad pasigendyti po vatų ypač only Bambu Night. Nes, nu, viskas realiai, mano tas visas automobilista gyvenims realiai ir prasidėjo su to, kad su draugais varydom, ten taip toliau, nu, tipo, ten, aišku, Malkų įlanką amžinatilsi, tipo, viskas, vat, nu, bet šiaip viskas, tipo, jo, šiaip smagiai, nes, tipo, ir iš kitų miestų, tipo, daug kas sako, kad, tipo, kad Klaipėdui yra ką veikti, pas tais renginiais ir gan dažnai nėra taip, kad ten, ta prasme, pusę metų vieną kartą kažkas. Nu jo, aš iš Vilniečių irgi esu girdėjęs, kad netrūksta judesio. O kaip pačios Lietuvos autokultūra, kaip manai, į gerą pusę, į blogą pusę, inkas liet žmonės, žiūrovus, automobilius? Nu, yra įvairių realiai tokių, kur, nu, tipo, ir blogų dalykų, ir gerų dalykų. Bet, nu, tipo, yra tokių žmonių, kur, nu, tikrai pagarba, tipo, kur stengias dėl visų tų automobilistų. Mhm. Tipo, ir tos renginius organizuoja ir taip toliau, nu, nes... Nežinau, kaip pavyzdžiui, ten Latvijoje kiti renginiai yra, nu, tai ta prasme, Lietuvoje žymiai geriau. Nes Latvijoje tai toks biški, nežinau, taip kažkaip jie, nu, netaip, tipo, vertina viską ten. Tokie, nu, važiuoji, tikės ten kažkokią tai labai gerą renginio, ten pasirodo toksai kavagiris realiai. Kavos atsigeri visi pasišnieki ten, nu, kad nu, pašnekės. Nu, Latvijai mėgsta išsireklamuoti labai, žinai. Nu, jo, va tas... Išsireklamuoti. Ir tu, nežinau, buvai į Marsound? Tuos renginiuose? Ne. Nes mes su Monika norėtume nuvažiuoti į Need More Sound, žinai. Uh-huh. Nes jie irgi labai įsireklamavė ir šiaip viduosi kaip po renginių, nu, kosminį, žinai. Toks vaibelis kaip betvarkė, žinai. Bet jie ten vos ne su konsu, žinai, ten su kročia ir panašiai, žinai. Tai šiais metais irgi nepavyko nuvažiuoti, nes vis datas iškrisdavo, kai tai dirbam, tai užimti, tai dar kažką, žinai. Nu, tai jo. O jei galėtum pakeisti vieną dalyką, automanų mūsų tam gyvenime, ką pakeisti, kad dalis nekainuotų? Blemba, nežinau iš tikrųjų realiai, ką pakeisti. Nu, kas tave taip labiausiai gal užknis? Tas pačiuose renginiuose, žinai. Pačiuose renginiuose nėra taip, kad tipo, labai labai užknistų kažkas. Nu, tipo, gal pačių kitų yra tokių, aišku, ten visokių tų žmonių, nu, tipo, kad pačių suvokims, ta prasme, kad tu tenais, tarkim, aišino pasidaręs, įdėjęs daug darbą, o ten tiesiog žmogus sugalvoja, ta prasme, palytavo mašiną, ten driftin pradėti, burnautus daryti, nu, ir ta prasme, nevertin kitą turtą. Kad ten, ta prasme, irgi čia buvo per vieną renginį, ten su padangų gabalais tiesiog apvarė mašinas, tipo, nes šierį paleita, nu tai, tipo, va, tas dalykas erzinti, tipo, kad kiti galėtų labiau vertinti ir saugoti kitų irgi turtų. Na, bet žinai, tokiam žmonėm yra, aukščiau visko yra pasirodyti, žinai. Nu, tai jo, faktas, jau nelabai ką ir pakeisi. Tai, žinai, užspaudžia galvą, nu, šlapimas ir, žodžiu, reikia varyti. Nu, tai jo. O kalbant apie projektus, tai kokie trys projektai būtų tau? Čia iš Klaipėdos. Jo, tokie. Gali būti ne tik BMW. Mhm. Nu, aišku, realiai visas įkvėpims, tai labiausiai jaučiu iš Gyčiakiam šešto. Nu, ten, ta prasme, ten jau yra virš visko, ten geriau nei gerai. Jo, kai atsinaujins, turėtų dar geriau atrodo. Nu, tai vat, labai labai laukiu irgi pamatyti. Tai vat, po to... Bamba, vat, nuojaus toksai irgi išskirtinės, nes ta prasme, nu, nesu aš krekžių kompaktų mėgėjas, bet vat, ta prasme, vat, šitą kompaktą, tai užskaitau, nu, tikrai, nu, tipo... Jo, gerai atrodo. Nes, nu, jisai išskirtinė realiai mašina. Ir kas trečias dar...
Blemba, net nežinau, šiaip va, dariu, nes gal irgi hulius. Nes ten labai labai aš tipo iš arti viską apžiūrinėjau, labai klin viskas padaryta, tipo viskas labai skoningai, gražiai. Jaučiu per Night Ride tą patį ir apžiūrinėjai, ne? Jaučiu, kad jo, arba per Night Ride, arba per Vesaiderių renginį, kur buvo. Nes aš per Night Ride apėjau, tai man ten kosmosas. Jo, tai va, aš irgi žiauriai, taip buvau nustebęs realiai, nu, ta prasme, taip niekur nieks nežinojo realiai, kad taip bus. Taip, ir nu, aš žinojau, nes važiavom žiemą filmuoti pas jį. Nu, tas vat jo, bet nu, manau daugelis nežinojo, kad kažkas ten bus. Šiaip jis turi dar didesnių planų, nežinau, dariu ne, ar darys juos dar ar ne, bet jisai ten turėtų būti bomba už kažkiek laiko. Nu jo. O koks nemėgstamiausias mods, kuri daro daugumą žmonių, automan daro tą modą? Nu, žinai, kur ten ir iš tų žmonių, kur ten užsidadratus ir jau vadin projektų, bet, nu, ta prasme, iš visų žmonių, koks tojo mods labiausiai nervin? Kaip patė automan. Gerą klausimą uždavė. Įdomi. Nu, blemba, šiaip iš tikrųjų erzinkį ant 1.9 su tiesiu išmetimu važinėjęs. Jo, nes ta prasme, prie namų yra medžiai, tai ta prasme, nu, ta prasme nesupranti, ar ten taikos prospektų, tipo, važiuoji kažkas, ar ta prasme, tiesiog pelėdas medžiai. Nu, tipo, visiškai realiai. Nu, čia va toksai gal, tipo, toks biškiai erzinantis dalykas, o šiaip, kad kažkas, tipo, tai... Ką žinau, kiekvien žmogus turi savo skonį, tipo vis ir daros palys savo realiai. Nu, dėl to papugyna man irgi biškit. Nu, tai jo, taip pat. Keistai. Nežinau, kaip kitiem patinka. Nu, gal. Koks būtų tavo svajonių garažas? Va čia duosiu shoutoutą Nardo, nes jisai prieitą kartą, kai buvo pas mane ir šnekėjom ir aš klausiau, koks svajonių automobilis. Ir jisai sako, tu geriau klausk... kokie 5 automobiliai būtų garažė, jeigu galėtum rinkti, žinai, su neribotu biudžetu. Tai vat klausiu, kokie 5 automobiliai būtų tavo garažė? Nu, tai vat greičiausiai krekždavo tokią. Gal geresnį, šiek tiek. po to, tai yra šiaip tipo daug vat, tų tokių mašinų, bet vat iš tokių kitokių išskirtinesnių, tai Mustangą norėčiau šiam 7 metų. Ta, kaip kur visi Eleonora vadina, ta prasme, ten, ta prasme, visas kėbulą, ten, ta prasme, žiauriai gražu. Po to, va, toks kitoks irgi DMC DeLoreans, irgi, nu, ta prasme, 2 kartus gyvai tą sumatęs, bet ten įspūdis, tai nežinau, nu, tas mašinas. Kaip esu girdėjęs, kad apskritai kaip mašina, tai labai nevykus. Nu, ta prasme, važiavimą, bet atrodo, tai jinai netų laikų. Jo, atrodo, tai kosmiška ir kaina kosmiška. Nes aš kai žiūrėjau, kažkada skelbiamas buvo 1 už 6 milijonus eurų, kito už 11, tai... Na kas? Tai... Centai. Centai, realiai krekštą parduodu ir nusipirku viskas. Na ir tai dar du automobiliai. Dar F3 antras ketvirtukas. Nu, arba M4, arba 4 kem. Irgi, vat, kažkas iš tų. Ir paskutinis... Blemba jaučiu, chuligankės norėčiau. Kupo, sedano? Kupo. Ne, kažkaip man irgi labai, labai, labai patinka irgi, vat, nu, jeigu nebūčiau krekždės, vat, nusipirkęs, būčiau ir chuligankės iškuvęs, bet kad taip gavos, kad tada nebuvo tų chuligankių šius, tai taip ir neradau nieko geriau. Ir vis mažėjo. Jo, ir būtent, krekždžiu irgi. Krekždžiu irgi. Kiek automobilių turi šiuo momentu pats? Šiuo momentu 2. 2? Jo, šita ir šiem pirma, kaip daily. O koks baisiausias bamba tavo akim? Iš visų bambų. Nuo senų iki naujų. Lemba arba I3. Kom jis užkliuntas, I3, taigi gera mašina. Tu matai, kaip jis baisiai atrodo. Bet jis kaip važiuoja. Su tom dviratiniam padangom. Nu tai va būtent, tipo, nu arba dar šitas antrukai dabar tie, kur yra, ten ta prasme priekiu varomi. Po tie nauji, nu ten vat, nu, visiška tragedija realiai. Jo, ten atrodo, kad 4 mašinas vienas alibdyt. Nu ten žiauru iš tikrųjų, net nesuprantu, dėl ko tą mašiną sukūrė iš vis. Bet tai sukūrė ir žmonės perka, tai vadinasi yra paklausa. Nu, čia žinai, kai nori šeiminės mašinas, tai... Arba tiesiog nesigaudai. Nu, arba jo, va čia irgi variantas. Arba skonė neturi tiesiog nu, ir viskas. Galimai, pirkit krekždę geriau.
O gražiausias kregždė? Gražiausias. Ar yra ir gražesnių bambų istorijų? Šiaip. Šeštukas tas senasis. Ir E3 pirmas, aštuntukas. Tai reikia, va, tie tai du, tai topiniai tenais yra. Nu jo, čia tokie, kurie irgi jau su laiku nebenupirksi jau. Jo, jo, tai ta prasme, ten ir kainas į viršų, ir ta prasme, jų rasti ten, nu, nėra kur, ta prasme, va, dabar pažįstamas turi aštuntuką, tai dalis po biškį perkas, ką reikia, tai ta prasme, ten kainas, tai... Šeštuką irgi draugas surinkinėja, tai irgi labai sunku su dalim, su visku. Na, tai jau, vat, tas ir yra. O kol apskritai... Ta prasme, BMW tavo gyvenimo, o ne kažkokią kitą markę. Ne, manau, kad vien, tipo, pavažinėjai su Volvo ir galvoju, ai, niekad gyvenime daugiau, kad čia jokios kitos mašinos. Nu, nežinau, ta prasme, čia gal kažkaip yra tas, kad, aišku, galų varma, ta prasme, gali nesąmonę padaryti ir, nu, ta prasme, man patinka, kaip jinai vairuojas, kaip pavyzdžiui, visur kokybė jaučias. Mhm. Nes, ta prasme, atsisėdi, ta prasme, į kokį Fordą, nu, tai net nėra ką lyginti, realiai viskas tarška, paršk ten garso izoliacijos jokios. Tai va, tipo, ir šiaip nėra, kad aš tik už BMW, bet man realiai jaučiu yra privalumas toks, kad, tipo, kad galų varoma būtų. Mhm. Nes kažkaip priekių, tipo, kur varomas, man kažkaip nelimta, ta prasme, vairuoti, nu, nėra smagu, tipo. Skirias vairavimas. Nu jo, va, visiškai skirias, tipo, va, ir dėl to man kažkaip tas neprilimpa. Na, dabar sugalvojau klausimą, jeigu BMW neegzistuotų, kokią mašiną vairuotum? Jaučiu Merso. Merso? Nu, greičiausiai, kad jo. O kokį, jeigu labiau įsiplėstų? 124? Nu jo, čia toks irgi viens iš variantų realiai. 124, bet tarkim, jeigu kaip kasdienę mašiną turėti, tai, nu, blemba, nežinau. Iš tikrųjų, man šiaip jie kaip visi patinka, tipo, nu, E-klasės V12 kėbulė, tai tokie biški, tokie įdomus. Tie faceliftai, tai jo, žiauriai gražiai atrodo, bet prie faceliftai, tai nenorėčiau, ta prasme, jeigu pasiūliu, tai kregždė keis, nu, be šansų visiškai. tai man, nemanau, kad siūlytų. Nu jo, nebent su jų priemokai, žinai. tai tuom, baigsim mano klausimus. Ir grįžim po pertraukas su Instagram ir Facebook klausimas. Ką, grįžom po reklaminės pauzės? Nu. Grįžom triese su draugu. Ir iš Instagram klausimų yra Irmio klausimas, ką tau simbolizuoja tas kempiniukas? Nu, su kempiniuku yra istorija tokia, kad realiai mano antros pusės brolis kažkada, nu, realiai savo pirmoji mašinoj, jisai buvo gavęs dovanų kaip talismaną, žodžiu, Patriką. Mhm. Nu, tai vat, čia yra realiai kempiniuks, tipo, vat, nuo mano draugės tiečių, žodžiu, dovana, tipo, irgi. Mhm. Kad irgi kaip talismaną turėti. Nu, tai kažkaip aš jį prie kregždės, kažkaip jisai prilipo, tai taip ir kažkaip vis laik ir vežiuojus kartu. Laimė ne aš realiai. Tai va tokia. Simbolis. Jo, laimės simbolis. Ir Irmis dar prie to pačio pridūrė, pagal tavo kregždę, tai turėtų būti daug lietaus. Nu jo, nu ką padarysi realiai. Ar tu būsi tas dalykas, dėl ko šį sezoną tiek lyja? galimai, gali būti. Deima Nojaus klausė, kodėl būtent pasirinkai kregždį ir ar dar žadi kažką ją tobulinti? Nu, kad tobulinti, jo, faktas realiai vis tiek, nu, manau, kas daro projektus, tai visi pasakytų, kad projektai niekada nesibaigia. Ne, nėra pabaigos. Nu, tai vat, o kodėl būtent kregždį, tai... Aš vaikystėje atsimenu, tiesiog buvau laukia, man atrodo, kažkur gatvėj vaikščiau ir pravažiavo pro man irgi, va, tada juodas kupas, ten 1.8, man atrodo, biški dropo, ten ratai style trimantri ir viskas, tada pamačiau tą prasme, po to tą mašiną sustojo prie parduotuvės, nuėjau, pasižiūrėjau ir, nu, viskas tą prasme, čia realiai meilį iš pirmo žvilgsnio, tai pagalvos taip ir, nu, tiesiog kažkaip žiauriai faina mašina atrodė, tai kažkaip taip ir užsimaniau, realiai tokios. Parazitas klausė, kokia šio E36 prieš istorė praeitų savininkų kliurkos ir upgrade. Nu, jisai žino, tipo, viską tai. Nu, žodžiu, čia kažkada buvo, dar yra video YouTube'ai, man atrodo, įkelta. Porą video turėjo, man atrodo, ruseliai tokie, nu, ar lenkai ruseliai, kažkas ten žodžiu iš tų.
Ir jie buvo sugalvoję pasidaryti ją turbininę. Mhm. Tai žodžiu, buvo turbo įdėta, ten, nu, lengvai 0,5 baro, tipo, kad būstų ten. Tai žodžiu, va, tą buvo darę ir po to tą turbo kažkaip kaip pardavinėjo išėmė. Buvo Vaderio sėdynės, buvo ten gaugės, viskas, sport vairas, nu, tipo, ir kažkaip, nu, po to tiesiog padarė realiai tokį stoką, nu, tik va dabar karteris yra dar su valsokliu padarytas, nu, tipo, realiai, kad turbą įdėti, tai ta prasme, o šiaip tai, ką žinau, kai tvarkėm, tai visokių, tipo, nesąmonį radom, nu, tipo, bet čia, nu, ne visiems reikia žinoti, tipo, kas ten buvo. Tai, nu, bet, ką žinau, realiai, ta prasme, praktiškai vos ne viskas, kas yra padaryta, viską galima pataisyti, jeigu kažkas yra blogai. Mm. Nebuvo tokių dalykų, kur, nu, neįmanoma sutvarkyti būtų kažko, tai praktiškai nieko baisaus. Kokie šio automobilio planai ateičiai? Kada naujas projektas? Nu, ta prasme, su šito realiai reiktų pabaigti tada, jeigu norėčiau naują kažką, bet, nu, planai tai nežinau, čia tokias realiai smulkmenas visokias beliko palyginus su tai, kas iki dabar yra padaryta. Nu, tai visokie smulkus dalykai, nežinau, čia priklausys nuo biudžeto, gal kažkas su ratais, tarkim, kokie custom splitai, trijų dalių, kažkas ten, nu, turbos nebus, iškart pasakau. Nebuvo tokia klausimė. Keista. Ir keista, kad nu, jūs neklausė. Nu, tai vat. Jau paties reiktų paklausti. O šiaip tai, nu, realiai jaučiu kažkokie patobulinimai, kas bus, tai tik tai iš išvaizdos praktiškai. Ten mechaninė pusė viskas. Jo, su mechaninė pusė viskas gerai. Gal aišku, jeigu bus tenais, tipo, norėčiau, jeigu finansų bus, ta prasme, variklį visą persirinkti naujom dalim, ta prasme, kad atgaivinti iš vis, tipo, kad viskas būtų šviežia. Bet šiaip, tipo, kad kažkokių, tai, sakau, realiai viskas yra tvarko ir realiai, tai va, nebent tik tai išvaizdai kažką sugalvočiau pakeisti. Mhm. Plevelė ar dažyta kažkam kilo klausimas, kiek laiko užtruko jį padaryti nuo stok išvaizdos iki dabar? Nu tai jo, čia yra dažyta, tikrai ne plevelė. O kiek užtruko padaryti, tai, nu, plemba realiai 2,5 metų jaučiu. Nuo tada, kai nusipirkau, tai taip pat laipteliais viską po biškį kažką dariaus. Nes irgi to biudžeto tokio nebuvo, kad kažką viską iš karto tipo, pasiimt, pasidaryti. Bet kažkaip manau, tipo, kad visas malonums tas ir yra, kad ta prasme, progresi. Tu, jo, progresi, tipo, kai viską po biškį darais, kai daug ką pats darais, tai vat, nu, realiai 2,5 metų iki taip pal dabar vat yra. Mhm. Nu, tada, kai nupirkau, tai jo. Kiek, tai čia kitas jau žmogus klaus, kiek laiko turi šį automobilį? Tai 2,5 metų, ne, kažkur? Tai jo, 2,5 metų kažkur. Kaip kilo idėja pradėti jį gražinti? Nu, ta prasme, kai nuvarėm su draugu apžiūrėti tipo tą mašiną prieš perkant, tai iš karto realiai pamačiau, nu, tipo, kad yra, va čia dar prie klausimą, kur buvo, sakė, kokių kliurkų ten tarp buvo, tai šita mašina, jinai buvo perdažyta, bet perdažyta labai įdomia spalva, kur, ta prasme, nu, su jokiu skeneriu, su nieko negalėjo atgaudyti, nes, ta prasme, buvo, po to, kai išsiaiškinu, tai buvo juoda su daug geltonų perlo. Tai jinai tokia ant šviesos, jinai kaip Marrakesh Brown panašiai, tokia ruda atrodo. Tai vat realiai jau tada, kai nuvariau, aišku, matės visi kėbulo defektai, ten tarkas, ten taip toliau viskas. Nu ir ta prasme supratau, kad tokios spalvos nu, neįmanoma atgaudyti realiai, tai kad reiks dažyti visą kėbulą, kažkokią spalvą išsirinkti, nu tipo, nu ir realiai po to jau reikėjo žiūrėti, kokie tie visi aksesuarai, nežinau kaip pavadinti detalės. Kas labiau derintus tarpusai, tipo, kad būtų taip skoningai, nu, kad neišdrakonint mašinas tiesiog. Tai vat ir. Brangu šiais laikais old school išlaikyti, papasakok daugiau apie projektą. Nu, nežinau, kregždė šiaip nėra dar taip brangu, kaip, vat, pavyzdžiui, kokia aštuntuka. Ta prasme, čia toks pats viduriuks, bet kad detalių, tarkim, rasti kažkokių tai geros būklės, nu, ta prasme, kad ir paprasčiausias durelės be rūdžių. Tipo, tai vat, yra iššūkis realiai. Ten su kažkokiais tipo, mechaniniais dalykais, tipo, mechaniniam detalėm nėra labai sunku, tipo, ar, nu, nėra labai brangios tos detalės, bet kai kurių vat, yra tokių komponentų, kur tarkim, nu, turi tu tikrai paieškoti, nėra taip, kad tu nuvažiuosi dalių partuvį ir tu iškart rasi, tipo, ko tau reikia.
Specifinės. Jo, tokios specifinės detalės. Nu, ir tipo, vat, yra tokių visokių elementų, tipo, kaip ir ant tos kregždės, kad jie yra, nu, ta prasme, kainas. Ten kainos atžvilgių, tai ta prasme, nu, pačiam atrodo net nelogiškai. Kai atrodo, ten nuo tokio didžio plasmasės gabaliuks 200 eurų kainuoja. Nu, jo, dabar, kai nupirkau kupą pats daryti, tai aš taip permečiau per grupės akis ir ten tokias kokias nors ten orgų magijas dar kažkas. Ten kaip pažiūri kainos galvoja. Nu, bet aš jau pripratęs, nes pavyzdžiui, boomerio dalis irgi. Jeigu nori tai kažkokias medienas dar kažko ten, nu, ko, kosmosas. Jo, prasme, jo, tai vis... vat, jeigu nori kažkokių retesnių detalių, tai čia rasi, ta prasme, nu, be šans praktiškai. Tai va, taip ir kažkaip, nu, bet, tipo, įmanoma išlaikyti ten, nu, viską, aišku. O eksploatavimą kaštai didelį, nu, ta prasme, turiu omenį atžvilgį, kūro atžvilgį. Tai kūro atžvilgį, tai žiauriai didelį, žiauriai realiai. Nu, ta prasme, nėra ko norėti realiai, mašinai 30 metų, 2-5 senoji plyta, ta prasme, lemdas išprogramuotas tenais, ta prasme, programą daryta. Nu, tai, tarkim, mieste taip normaliai važiuojant, sąnaudas kažkur 20 litrų. Gaunas autostradoje apie 15-16, tai... Nu, nėra pigiai iš tikrųjų važiuoti su jie. Bet atperka. Bet atperka realiai, tipo, iš žmonių dėmesio gauni viską ten, ta prasme, tai vien tos emocijas viską ir, nu, važiuoji su tą mašiną, nu, tipo, yra visai kitas jausmas, negu, pavyzdžiui, su kokiu šiam pirmu, ta prasme, važiuojant. Na, aišku, mašina faina, taip toliau, bet nėra taip smagus jie važiuoti. Emocijos nėra. Jo, tai vat, važiuoji tiesiog, kad važiuoti. O su šita, tai tiesiog viskas atrodo kitaip. Supratau. Prieitas mano pašnekovas klausė, kas tau tavo mašinai labiausiai patinka? Ratai, spalva, dropas ir taip toliau. Iš šitų visų dalykų. Čia Nardo klausė. Tai jaučiu, kad spalva greičiausiai. Iš viso, iš visų komponentų? Nu jo, iš visų komponentų tai jaučiu spalva. Ar kempiniuks? Ir kempiniuks. Bet spalva tai jaučiu jo, nes čia vis, tipo, visų pirma, tai naujausias dalykas, kas yra ant šitos mašinos. O šiaip kažkas nėra tipo tokia, kad kažkas nepatiktų ar ten labai patiktų, bet vat spalva tai džiaugiuos, kad šitą pasirinkau. Spalvos kodą nesakysi, ne? Sakyk. Galiu pasakyti. Pasakyk. Čia yra nuo M2 G87, BMW C56, Thunder Night Metallic. Spalva. Tai vat, žmonės, tai va. Klausykit, ne Midnight Purple. Tikrai ne Midnight Purple, kaip daug kas galvoja, realiai visiškai kita spalva. Kaip šaudo E36? Kaip šaudo? Nu, toks klausimas. Nu, kaip šaudo, paprastai. Koks klausimas, toks ir atsakymas. Nu, ką aš žinau, nu, tipo, darėm čia, ta prasme, vargom, ta prasme, ten per keli žmonės, ten yra vienas toks programuotojas Lietuvoje, čia neminėsiu realiai, bet visi žino jį. Tai. Vards prasideda iš R. Jo, ta prasme, nusinčiau, tai ką gavau, tai ta prasme, liūdna labai. Tipo, paprašiau, ką padarytų, padarė tą ir padarė dar daugiau, ko nereikėjo daryti. Mhm. Galų gale paaiškėjo iš vis, kad čia yra surašyta 2 litrų programą, vietoj 2.5, kaip buvo. Nu, tai žodžiu, ir po to atsirado toksai žmogus iš Vilniaus, Adakras Knyva. Prasme, galit rašyti, jeigu kažkam reikės vat, su šitom senosiom plytom. Tai vat, irgi tenai žmogus labai stengės, ta prasme, mes siuntinėjomės, ten tokie čipai dedasi kompą. Tai pirmyn atgal paštomatai siuntinėjom žodžių ir bandėm visokius variantus, tai ten užliesim tą mišinį, tai ten dar kažką. Tai galų gale gavos taip, kad paskutinį variantą išbandėm. Tai čia yra labai stipriai užriebintas mišinys ir... Nu, gan stipriai įdėgimas pankstantis. Tai realiai važiuojant, nu, ta prasme, ten, kaip pasakyti, ten iki kokių 4000 apsukų, nu, jinai pašaudo viską, bet tarkim, jeigu užmini tapkį iki redline'o ir paleidi, ta prasme, tai šauna vieną gerą tokį, nu, ta prasme, jau su ugnim. Bet aš nesu matęs, matai, kaip šaudo, tai, bet ne zazmano lygį. Ne, ne, nu, prasme, ten iki jo, tai ten, nežinau, toli gražu, realiai, ten... Neviltiška, net lygiuotis į su jo ten nepasiginčiusi to klausimą. Ne, ta prasme, per jį tai mano mašinas net nesigirdi realiai. Nardo, deleguoji dar vieną klausimą. Ką esi taip suremontavęs, padaręs prie mašinos, kad paskui jau teisė didžiausią pasididžiavimą savimi? Čia būtent prie kregždės?
Nu, taip. Nu, tai vat realiai iki dabar va taip kaip jinai atrodo. Nes ta prasme... Ta prasme jinai... visumoje, ne? Jo, visumoje, nes, nu, sakau, realiai praktiškai vos ne viskas savom rankom daryta. O ne, nebuvo, kad kažkas, nu, aišku, ten vat naujus išmetimą padarė ten kažką tai, bet tarkim, kas yra iš kėbulo pusės, tai dažyti tik taip pats nedažiau, vežiau į kamerą, kad nudažytų. Bet viskas, ta prasme, nuo nulio pervirinta, paruošta dažymui, tipo, viskas yra savom rankom. Ir tas realiai užtruko, realiai jaučiu 3 mėnesius viską ruošti tiesiog. Ir nuo ryto ankstaus iki vėlaus vakaro realiai, be polisio, be pertraukų, ta prasme, tai vat, nu, bet manau, verta buvo realiai. Tai... Ne, svarbiausia, pačiam patinka, žinai. Nu, tai va, tas... Ir šiaip daugumas žmonių, kurie buvo atėję čia su manim pakalbėti, daug kas minėjo tavo mašiną, kaip metų naujieną, metų pažangą ir taip toliau, žinai. Nu, tai jo. Įvertinimą gauni iš visų. Nu jo, ten, kai dar buvau Instagramą nuotraukas įkėlęs, kaip jinai atrodė, kai nupirkau tą dieną ir kaip dabar atrodo, nu, tai matos, kad yra. Nes dar prieitais metais, tai aš, kas ant jos buvo, tai tik tai lempos tos impro. Ir atai šitie, viskas daugiau nieko, ta prasme, nebuvo. Tai vat viskas realiai perdažyta, spoileriai, bagažinė, kustom, taip, viskas tik šį sezoną atsirado. Čia kažkas bando užbėgti nominacijom už akių, bet top fotografas iš Klaipėdos. Top fotografas. Nu, tipo, jaučiu, kad perfect VB. Tik jaučiu, ar jo? Jo, šiaip perfect VB, tipo, nuotraukas tai ten yra, nu, jau realiai aukšta lygia labai. Pačiam teko papulti? Vat neteko, nes lembo išpuolė taip, kad labai blogi orai buvo. Ir žodžių gavos taip, kad nebišėjo mums su juo susitikti. Ir po to buvo taip, kad jisai galėjo, aš negalėjau, po to buvo, kad aš galėjau, jisai negalėjo. Tai realiai gavos taip, žodžiu. O dar vat, tipo, dabar vat turiu... Rėmėjo fotografą Carspotting.lt. Nu, ta prasme, labai daug kas tenais turi blogą nuomonę apie jį, ten taip toliau, aišku, bet... Nu, bet žmogus, ta prasme, padaręs yra pažanga tikrai. Ir ta prasme, man darė fotosesiją. Ir, nu, aš praktiškai neturiu ko skūstis realiai iš tos fotosesijos. Tipo, gavau viską, ko norėjau, kad būtų kuo arčiau originalo nuotrauką, nu, ta prasme, kad nebūtų ten prifotoshopinta belekiek. Kad būtų kokybiška ir ryšku, ta prasme, nu ir tipo, kad tie visi nuotraukų kampai tipo būtų išgaudyti, o ne tiesiog, kad iš belio kur fotkinti tenais. Tai perfect VB ir card spotting. Tai jo, realiai šitie du. Nardo nerimst ir yra parašęs dar vieną klausimą. Jo, sakė, kad jis išduos ten. Jeigu turėtum pasirinkimą visą gyvenimą vairuoti vieną mašiną, kokia tai būtų ir kodėl? Plemba jisai su savo klausimais, tai... Jis toks, žinai, prie meno žmogus. Visą gyvenimą, net nežinau, realiai. Filosofas. Aš net neįsivaizduoju, kokią aš mašiną galėčiau visą gyvenimą vairuoti, po kad jinai man neatsibostų. Nes dabar dažniausiai ten kokius... Bet klausims yra, jeigu turėtum, jeigu nebūtų kita pasirinkimą. Jeigu nebūtų kita pasirinkimą. Tai jaučiu F3 antras. Ketvirtuks. Nu, nes ta prasme, ten ta mašina... Ar M4. Nu, arba M4. Nu, bet ta prasme, jeigu va, tokį žiūrėti, kad praktiškesnį variantą, tai jaučiu tiesiog paprastą ketvirtuką. Atrodo gražiai, ten galios užtenk pilnai, ta prasme, garsas gražus, tipo... Nu, aš jau supratau, kad tau labai patinka. Nu, tai va, čia realiai tokie, vat jaučiu šitą ir pasirinkčiau, tipo. Nes, nu, iš jos ir gali ir projektą pasidaryti, ir kaip dėlį naudoti, tipo, tokia universalesnė mašina. Tas tai faktas. Smagiausia aptariam, bet čia žmogus klausia gėdingiausias įvykis su E36. Kur toks galvoji, žinai, kur tipo... Blemba buvo per visus renginius praktiškai. Kur toks atvažiai ir renginė. Vienas ir tas pats, ta prasme. Ką aš čia veikiu? Nes kažkas yra, ta prasme, galiniam rate, nežinau, matyt, gal ta, kur yra... Stabdžių disko apsauga, ta plokštelė visą tas kardą. Aš girdėjau ir dabar. Nu, tai va būtent, tipo, ir jinai kažkur tenai strinas man troja į diską, tipo. Ir vis, nu, kažkaip nekyl rankas vis kažkaip kažką padaryti, tai vat, realiai, tipo, iš šitą daugiau dėmesį susilaukti, tarkim, negu iš išmetimo garso. Nes, nu, jis toks erzinantis, realiai važiuoja, ta prasme, ir gatvėje visur girdis cik, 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 tiesiog.
Nu tai va, čia jaučiu tas toksai gėdingiausias, tipo, nes tada tiesiog taip, visi žmonės žiūrė, ta prasme, jo, čia iš tikrųjų taip nefainiai. Iš Instagramų klausimų, paskutinius klausimus, kelintų gimimo kregždė. Kregždė 92. Jau senut iš tikrųjų. Tai jau tokia, jau net už mane vyresnė. Jau, nu tai va. net už mane. Tai perinam prie Facebook'o klausimą. Nu, davai. Pamiršau pasakyti, kad klausykis klausimų, nes turėsi išrinkti, kuris geriausias klausimas buvo tau, kuris labiausiai patiko. Nu, tai tau. Tai Facebook'o klausimai prasideda taip. Bus kitas projektas? Ta Tomas Kinderis klausė. Gal kažkada. Čia realiai, nu, ta prasme, nežinosi, kaip gyvenimas gali pasisukti. Čia gali ir būti, gali ir nebūti. Nes, nu, žinai, būna taip, kad tu planuoji, kaip sakant, o iš tavęs juokės kai kas. Žmonės. Nu, arba žmonės, nu. Tai va, čia realiai niekada nežinosi. Nu, šiaip yra planuosi, tipo, kažkada ateityti, po kažką pasidaryti dar. Bet irgi, va, čia realiai reiktų rinktis iš ko daryti. Tipo, nes tų variantų tai pas mane ten... Labai daug kas patinka. Na, čia kaip tipo. Pas kiekvieną automaną. Nu, tai vat praktiškai, jo, tai vat. Andrei klausia, kokia kaina bus E36, jeigu reikės parduoti? Nu, nežinau, apie kainą, ta prasme, negalvojau, bet, nu, galvojau, bet nesakysiu. nu, ta prasme, nebus ten kokias 3 štukas. Bus daugiau, nu, tikrai čia, daugiau. Čia vien tas įtakoja, žinai, kad ant dokumentų 2.5. Nu, tai tas vat. Tas kaina labai kelia į viršų. Nu, tai va, ir sakau, dar visokie yra tų elementų visokių irgi brangių kai kurių, ta prasme, tai užpigiai tikrai nebūtų. Arnas į tą pačią temą klausė, kiek kainavo traukti iki tokio stovio? Čia nepatogus klausimai su Rolandu Mackevičiu. Nu, čia grinai visiškai, realiai. Pasimetu, net nežinau, ką atsakyti. Nu, tipo, nežinau, šiaip, tipo, visko taip neskaičiau, nes nebuvo, kad viską iš karto, tipo, pasidaryti reikėjo. Tai viskas taip palaipsniui, kad kažkur, tipo, rašyčiau viską, tipo, ką išleidau, tai, nu, nelabai. Tipo, nu, bet taip preliminariai, tipo, iki 5000, manau, tipo, būtų įmanoma sutilpti kažkaip, gal turbūt, ne. Kad ne. Nu, turbūt, kad ne. Jo, nu, tipo... Nerijus Petkus klausė, jeigu grįžtum atgal iki projekto pradžios, ar kažką būtum padaręs kitaip? Nežinau, iš tikrųjų, ar kažką būčiau daręs kitaip, gal... Nu, kad viskas realiai kaip ir patinka man, tipo, nėra, kad kažką dabar, tipo, kad būčiau padaręs, kad gailėčiaus kažko tai. Nu, ta prasme, viską darai apgalvojęs. Jo, realiai viską apgalvojęs, nes, nu, tipo, mašina irgi, vat, jinai sezoninė, tik tai vasara, tai, pavyzdžiui, per žiemą būdavo ten daug apmąstymo tų naktų tokių, kur, nu, ta prasme, negali užmigti ir tu dėliojas, galvoji, kaip ten tat, ir apgalvoji, nusprendi kažką, tai, nu, tai jaučiu, nežinau, nedaryčiau nieko kitaip. Tipo, kažkaip, nu, gal orą susidėčiau, bet gerai ir kuo. Na, atrodo, buvo klausimas apie orą. Nu, Nardo nerimsti ir Facebook'e. Nu, kiek bigmakų telpa ant galinio spoilerio? Priamba, kokį 10-15 drąsiai, tikrai. Nedarei to, kur buvo populiarus, kur tipo prie maką. Gaila mašinos man. aš tą prasme, aš iki maką su jie net nedavažiuoju. A, jo, nu jo. Ta prasme, visiškai. Bet palauk, pastatys naują maką Liepų gatvį ir gal ten davažiuosi. Iki Liepų gatvės reiks davažiuoti kažkaip. Čia jau atkinsi iš akis realiai tiksai. Egidijus Gvidas klausė, kodėl pasirinkai būtent šią spalvą, gal rinkais iš kelių, kokios tai buvo? Jo, tai realiai buvo 3 spalvos jaučiu. Pati pirmą, kur buvau labai ilgai užsistovėjęs su tą spalvą ir buvau, nu, kaip užsidegęs, kad darysiu tą spalvą, tai buvo Marrakesh Brown, tipo BMW spalva. Mm. Nes kažkada Kretingoj, man atrodo, pamačiau, realiai turėtum žinoti, chuligankiai yra tokie su brokais ratais ir tos Marrakesh Brown spalvos. Tai va, tą pamačiau, tipo, ir kažkaip man prilipo, tipo, galvojant klasikinės mašinės, tipo, jinai visai gerai atrodys. Ir tada tuo metu, kai aš galvojau apie tą, Lietuvoje nebuvo ne vienos kregždės tos spalvo padarytos. Nu, tai tipo, ilgai galvojau, tipo, apie tą spalvą, čia viskas gerai. Ir po to gavos taip, kad, tipo, ir draugai žodžiu, tipo, ir visi, nu, bandė perkalbėti, tipo, man dėl tos spalvos. Nu, tipo, tai
Sako, sugalvok kažką gražesnį, tipo, kas labiau derintus, tokia universalesnį tipo spalvą, kas, nu, kad labiau būtų pastebima, nes, nu, ruda tai ruda, žinai, vis tiek. Tai tada gavos taip, kad pradėjau violetinę žiūrėti, nes kažkaip vis laik, tipo, violetinės kregždės patika, bet, nu, tipo, nenorėjau, tipo, tų visų ten senų spalvų kregždės, kaip Daytona Violet ar Techno Violet, nu, tipo, jos biškai atsibodusis jau. Nu, ir tada radau nuo M3, tenais, žodžiu, G8, ir, žodžiu, buvo BMW P28 spalvų. Tai, tipo, buvau tada užsimanęs jau tos spalvos, bet kažkaip vis pradėjau žiūrėti ant nuotraukų, ant visko, tipo, tada pamačiau realybėj kažkur, dabar neatsimenu, ir, tipo, žiūriu, kad jinai ant saulės, nu, jinai vos tokia nerožinė. Tai kažkaip tą rožinį galvoju, nu, plemba biškai gal per ryškį, per šviesį tokią. Ir tada pradėjau tos alternatyvas ieškoti ir žiūriu, kad yra nuo G87 tipo, labai panaši spalva, tik yra, va, jinai šiek tiek tamsesnė tokia. Tipo, grinai violetinė, nerožinė. Tipo, nu, tai va, realiai ir gavos ta spalva, kur, nu, tipo, pamačiau dar video žodžių, kaip jinai ant saulės atrodo, viskas, ta prasme, nu, tada viskas tas video, tai ten žiauriai, realiai, kai atrodo mašina vienaip, saulė apšvietė visiškai kita spalva. Ir dabar jinai neatrodo taip, kaip nu, turėtų atrodo. Nu, tai va, dabar irgi realiai visiškai dar kitas spalvai neatrodo, tai ant saulės negeriausiai realiai matos, taip pat, iš kurio kampo pažiūrėsi, vis kitaip atrodo. Tai va, ta spalva tokia labiausiai ir prilipo, nes jinai tokia įdomi. Labai daug blizgučių, visko ten, ta prasme. Vien, kai reikėjo dažus maišyti, tai ta prasme, ta spalva, man atrodo, maišus, jeigu nesumeluosiu, iš 13 pigmentų berods. Kur, ta prasme, įprasta, tarkim, joda, ten, kiem 6, 4, 7, 5, iš 4 berods komponentų, tai va čia 13. Tai va, tokia istorija realiai ir biškai tokia, va, tai įdomesnis spalvainai man. Ne, Midnight Purple. Tikrai ne. Dar kartą. Prakalbam apie Zazmaną, tai Zazmans klaus, kodė būtent T36, o ne Audi B5? Nu, ta prasme, čia yra atsakymas klausimai realiai. Nes Audi. Nu, ta prasme, Audi, aš sakiau, ta prasme, ten prieš mašinas visas jos yra savotiškai geras, savotiškai blogas. Nieką blogą neturiu, bet man tiesiog nelimp. Nu, ta prasme, Audi tai yra kryžius realiai viskas. Tai iš Audi projekto, tai, nu, kokia ubagė nebent. Tipo, ubagė dar. Ubagė perichodą, bet, nu, ta prasme, kas toliau jėja, tai be šansų visiškai. Nu, aš dar pagalvočiau apie R6. Nu, jo, C7, tipo, tai, nu, ten jo, ta prasme. Pagalvočiau, bet tipo, aš kaip ir sakiau kažkuriam karkestę, kad paturėčiau mėnesį, parduočiau, nusipirkčiau M4. Nu, tai jau, realiai. Aš irgi tą pačią jaučiu daryčiau. Tai, nu, bet... Kitą klausimą uždavė vairavimo instruktorius Gabrielis. Ir jeigu jis iš tikrųjų yra vairavimo instruktorius, tai malonu, kad žiūri dėdė. Jo, ačiū labai. Kam tas pandemas, klausia žmogus? Nu, tai va, realiai čia su vairavimu nesusiję, bet leiskit apšviesti čia. Pandemą aš nematau nei vieno dalyko, realiai, kas iš pandemo būtų, tai... Taip, nes pandemas biški plačiau. Jo, labai plačiau. Vat, realiai, o čia yra felonis... Nu, kad norėjau mašiną, ta prasme, suleisti iki žemės, kiek įmanoma. Nu, su stokinė markom, ta prasme, tu šitą nepadarysi. Nu, tai pjovėm, dėjom šitą, išplatinom kėbulą. Jis irgi praplatėta nam gal 3 cm. Dar viena priežastis, vat, kad yra, kad gale ratai kaip ir tilpo, tipo, į stokinės arkas, bet prieki, ta prasme, jie 1.5 cm išsikišdavo iš šono tiesiog. Nu, tai reikėjo kažką daryti, realiai. Nu, tai va, čia... Pandemas ir yra dėl to. Tai va. Nu, neįsižiais, gal nežino žmogus. Ne, tai neįsižiu, viskas gerai. Biškį pasijokim ir viskas. Va, tai tema klausia Vitalika, mūsų muzikantas, ar bus ateity oras? Ne. Kategoriškai. Ne. Ne, man nežinau. Nu, nesu priešu, tipo, bet... Nežinau, kregždė, ta prasme, aš įsivaizduoju, kaip jinai ant koilų. Tipo, turėtų būti suleista. Važiuoju, kad ten dantis, ta prasme, daužytus, tipo, nu, čia vat yra kregždės gyvenimas. Nu, tu jau atvažiavęs verkiai, kad nu, dar vibracijas lygai iki dabar. Nu, tai vat būtent, tipo, kiem 6 kokį svorų, tipo, jo. Bet, tipo, kregždė kažkaip, nu, nebent orą dėčiau, jeigu kažkokį ten rimtesnį body kitą, ten, vat, kaip, tarkim, pandemą, tipo, ar kažką, tai
kad tada gražų fitmentą pasidaryti po ir viskas. Rokas Jankauskas klausė, tai kada į ešim pirmą hidraulinį suvirintozį ir lopšį? Jo, čia buvo, žodžiu, tokia istorija. Buvo istorija? Aš galvoju, kad čia šiaip sau parašė. Ne, čia, žodžiu, prie kompo žaidžiau realiai. Žaidžiau Karex Drift Racing, žodžiu, driftinau kažką ten, paskui, kaip gerai, kaip būtų realiam gyvenime, taip. Nu ir kažkaip pradėjome su juo čiatinti, tipo, ir, tipo, sako, nu tai virink. Nes, sakau, krežtas, man sakau, gaila šitam, nu, tipo, čia yra lasda, tipo, bet, žodžiu, tipo, sako, virink, sakau, nereik. Tai tada, tai sako, davai išėm pirmą. Tai jo, sakau, aš apie lopšius jau galvoju, žinai, tai paprikolinam. Ir žiūriu, iškart po šitą atsirado tas klausimas tada. Na, jo, galvoju, čia neseniai buvo dar. Jo, čia už vakar jaučiu. Maladėts, galvoju, tipo, sugalvoja, ką paklausti. Ir čia irgi baigės klausimai, bet aš ne, kažkaip galvojau, kad paklausė kažkas, bet neradau tarp visų tų klausimų. Tai koks modelis yra? Taip, jeigu jiems ten kokie ratai, nes žmonės nori, žinai, žinoti viską, tai nu, ratai, tai... vat, kaip sakai, kada lasda dar kažkas. Nu, karočio, išvardink žaislus. Nu, gerai, tarkim, jeigu, nu, kur čia nuo pačios pradėti, tai, nu, M3 slenkščiai originalus riesti. Čia irgi toksai retesnis dalykas. Ratai, aišku, replikas. No money for BBS. Tipo replikas, bet... 17, visi 40 J pločio. Kas čia dar? Strečio daug, slėgio dar daugiau. Nes prieky 7 barai padangose, gale 5. Aš jau pradedu bijoti sėdėti prie jų. Nu tai vat, man gale dar, žinai, dar įmanoma tipo būtų. Kas toliau, tai M3 moldingai originalus. Buferis M3 galinis originalus, difuzorius originalus, priekinis neoriginalus, kas čia dar, nu, felonis, lempos bošai, bet, nu, tokias, tipo, irgi planuoju keisti, o iš variklio realiai nieko nedaryto, visiškas tokinis, nu, programą, aišku, surašyta, tipo, kad šaudytų kažką ten. LTV. Jo, LTV, bagažinė yra custom daryta amerikinio tipo numeriams. Tai va, sakau, ten Lietuvoje tik tai kelia vieną, tai tu bagažinių tėra. Tai pasisekė rasti kažkaip taip. Salone? Salona, vat, pavyko nupirkti Recaro juodą kožą už 100 eurų. Kas labai pigiai. Ir, nu, nėra, ta prasme, labai blogos būklės. Nu, ir aišku, gal ateityje planų persiūti. Bet, nu, kol kas tai visai gerai. Vairas MTech antras persiūtas irgi. Idealus lubas Alcantara. Kas čia dar, nežinau daugiau kas čia kas. Nu, koilai. Koilai, aišku, pigus. Ta mašina mažai važiuoju, tai net nematau prasmės tam brangius dėti, kad kažkokį komfortą labiau jausti. Tai, aišku, ta mašina sukietinta maksimaliai kiek įmanoma. Nes, pavyzdžiui, galinių amortikų yra, nu, jeigu dabar, tarkim, yra uždėti tie tokie kaučiukiniai atbojnikai. Jeigu tų atbojnikų nebūtų, amortiks iš vis eigos neturėtų visiškai. Tai jis dabar amortiks turi eigos vat, per tiek. Tai vat yra, ta prasme, su tokiu dropu, kaip dabar aš, ta prasme, nebuvo, kad kažkur, kad sparną kabinčiau nebiškį. Tai vat sukietinta maks, nu, bet... Kenčia nugarą. Kenčia nugarą, kenčia dantis, ta prasme, viskas realiai. Aš šiaip ką žinau, nu, tipo, išmetimas vat yra darytas pas nojaus, parazitas kostams vat yra, gali trašyti. Labai rekomenduoju. Tai išmetimas yra nuo pat kolektorių iki pat galo visas naujai suvirintas iš nerūdijančio plieno. Nieržo. Jo, nieržo. Su magna flow bakeliu, su e-pipe, su rezonatoriai žodžiu, nu, žmogus žino savo darbą, ką jis daro, tipo, tai va, jisai man ir parekomendavo, kaip daryti, tai ir padarė visą tą. Tobulėja. Nu, tai va, ir labai džiaugiuos to, kas yra. Kažkai dar, tarkim, lempos irgi galinės yra neoriginalios. Čia irgi realiai tokia, su tom lempom tokia istorija gavas. Nu, papasak. Tipo, Tuning LT buvo, žodžiu, įsikėlė istoriją, kad tipo daro konkursą. Po kelkis nuotraukai savo storiją ir užtaginti juos,
ir išrinksim tipo tris labiausiai patikusias mašinas. Ir žodžiu, pirmai vietai prizas 100 eurų, antrai 50 ir trečiai 25 berods. Nu ir ką, nu tipo, galvoju, turiu šitą triperį. Čia, aišku, tas triperis tai dar buvo, nu, tada, kai ta prasme visiškai nieks nebuvo daryta, realiai ten kažkokius ozus ratus buvo užmetę su palangiam. Irgi ten pažįstamas fotosesiją padarė, tipo, nu, įsikėliau story nuotrauką, ten jinai juoda viskas ir, nu, kažkaip, tipo, pataginau, palaikinau tą story viską ir po to, gal nežinau, savaitę kažkur praėjo. Ir kažkaip aš jau buvau pamiršęs, kad kažkoks ten konkursas, ta prasme, yra. Ir taip kažkaip telefon suvibravo, pasižiūriu, tipo, kad gavot pranešimą iš Tuning LT, tipo, Instagramą, galvoju, ką, kaip supras, žinai. Tipo, įsijungiu ir, tipo, jums, tipo, parašė, kad mums jūsų automobilis labiausiai krito į akį ir, tipo, skiriam pirmą vietą, tai taip, ta prasme, skaitau ir, tipo, galvoju, čia fake ar ne fake, žinai. Tai, tipo, parašiau, tai laimėjau 100 eurų kuponą iš jų parduotuvės. Tai vat realiai tos lempas tada 100 eurų kainavo, tai aš tas lempas buvau norėjęs jau tipo pirktis. Mhm. Tai vat taip realiai tai tas lempas. Tai dovana. Jo, realiai lempas nemokamai. Tai vat taip ir. O daugiau su aparatūra kažkas daryta, ne? Tai yra kažkas ten, ta prasme, jau čia iš prieito savininko buvo ten jis pionier kolonėlės kažkokias sudėtas. Salonėms to iki yra Twitteriai sudėti kažkokie su papildomais tokiais stiprintuvukais mažais. Nu, tai, tipo, negaliu skūstis, kad ten blogai grojinai, tipo, aiškiai gražiai, bet kam krekždį reikia. Tipo, aš muzikas nesiklausau, aš klausau. Aš išmetimo klausau. Realiai magijos beveik net nenaudoju praktiškai. Tai vat ir, arba jeigu naudoji, žinai, vis tiek su tokia mašina važiuoji, pasileidi muzikas, kokį 10 sekundžių pagroji ir tu prisitylini pasiklausyti, ar nieks nebarš. Arba ar kažkur nekabini. Jo, tai va būtent. Ne, ta prasme, čia jau per magiją girdisi į kabinų realiją. Tai čia jau tas nebūtina. Na, šiaip įvažiuoti čia kažkaip, gal kad atsivežiai savo lentų įvažiavom greičiau. Nu, tai vat, gal dėl to, ta prasme, čia, žinai, jau irgi bet... maždaug jau žinau, ką reikėjo daryti. Bet irgi, aš galvau, kad irgi pusantras valandas važiuosim. O šiandien dar Monika priminė vieną klausimą, kad paklausti sugalvojo, tai o kaip draugė tavo įsilėja į šitus visus tavo nesąmonių darimus? Ar... nu jo, čia jos nuomonė tokia irgi, kad nesąmonės darau, bet nu, tipo, nu kaip, nu jinai įsilėja, aišku, palaika mane, to prasme, kad aš viską darau ten, suprant, kai tarkim, garažiai ten būnu ilgai, netrašau ten dar kažką, nu, ta prasme, viskas su to normaliai, ten irgi kažką, jeigu išvalyti mašiną, viską, jinai irgi vis laik padeda, ta prasme, vis laik už, tai jo šiaip, bet, nu, tipo, nėra taip, kad, žinai, kad aš ten kažką darbuoju, šveičiu, tipo, vyri, nu, kažką, nu, ta prasme, kai jinai šalia sėdėtų, žiūrėtų, nu, tai vat, taip, tai jo, šiaip, vat, su tokiais. Neraša, kas... 10 minučių. Ne, jau žino, kad ta prasme, jeigu kažką darau rimta, tai geriau, kad netrukdyti ta prasme, nes būn ir visko, tipo, dirbant, žinai, ir tų nervų, ir tokių ta prasme, tai geriau jau ta prasme nelys tada. Žinai, akis, nes, nu, ne vis laik, žinai, išintas emocijas, tipo, sulaikyti. Faktas. Tai vat, ir... Faktas. O tai prieš pertrauką išrinkim, jaučiu geriausią klausimą, kuris tau labiausiai patiko. Mhm, reikia pagalvoti, dabar tos visus klausimus prisiminti. Šiaip nardo gal klausimas, tipo, kad vat, kokią mašiną rinktumės, jeigu iki gyvenimo galo reiktų vairuoti, tipo, ir nebūtų daugiau pasirinkimų. Tipo, vat, tas klausimas realiai nu, tikrai priverti susimastyti, žinai, taip viskas galvoji tiesiog... Smegenis pradėjo veikti. Jo, smegenis pradėjo veikti, bet tuo pačiu greitai ir išsijungi. Nes ta prasme, kai pradėjo visas mašinas suktis, nu atrodo, visų tipo norėtum. Mm. Bet vat, kad tokia tipo, kur pasilikti iki gyvenimo galo, nu tai jaučiu jo šis klausimas. Gerai, vadinas, dar susitiksim su Nardo. Vėl. Vėl. O dabar eisim į pertrauką ir grįšim su nominacijom. Nu ką, grįžome po pertraukėlės. Sveiki gyvi dar kartą. Dabar startuosim su nominacijom. Metų fotografas. Tai čia jaučiu perfect of both. Manau, ne vien mano nuomonė, bet daug kas sutiktų realiai. Jo, daug kas sakė šitą. Nuotraukas, tai ten yra jau žiauriai, ta prasme, kokybė, tai ten žmogus matos, kad vertin labai. Aukštam lygį. Jo. Metų garsiausias?
Tu dar klausi? Nu, čia, yra aišku, dar konkurencijos realiai. Man atrodo, reiktų šitą tiesiog metų Zazmanas. Jo, na, viskas, tu prasi. Jo, čia tas, jo, Dimas, sakėm, čia aš be konkurencijos visiškai. Ir manau, Lietuvoj jau toks nu, Lietuvoj, ryškus. Jo. Ryškus. Jo. Čia vis sunkesnis metų automane. Mhm. Tau jokinga, ne? Nu, aišku, man jokinga. Aš nu, pats nepasakyčiau, jeigu man reikėtų. Nu, tai jo, realiai. Nežinau, šiaip gal ir skaitos, vat, Silver 46. Draugė. Jo, tipo, vat, kad mašina yra vaikino, tipo, bet realiai vos ne visko jinai rūpinas, tipo. Ir, tipo, visų dizainų, tipo, sprendžia, tai, nu, tipo, jinai irgi, manau, labai daug prisideda prie viso to. Tai jo, tai šitam tada jaučiu. Metų muzikantas? Nu, tai čia Vitalką jaučiu. Vitalka. Prasme, kur be būtum, visur Vitalką su muzika, ta prasme, čia irgi. Jam reiktų duoti metų feilą, nes į banginę ženklą atsitrinkė su dronu. Jo, jam, kaip skaudžiai atrodė, eina, na, čia. Skaudžiai ir buvo, jis iš pradžių galvojo, kad dar mažiau yra, žinai, defektų, bet po to, kai pažiūrėjo ir kamerą, ir stabilizavo, nu, karačia. Bet sakė, bet vargiai paskutinį jau gal vėl skris. Aš tą prasme, aš pats ten su ašarom žiūrėjau į tą vaizdą. Aš tai galvau, kad kažkas tik kažką atsitrinkė, nes garsas jo, toks buvo, kaip atsitrinktų. Nu, šiaip ir atsitrinkė, bet galvau, kad mašina į mašiną. Jo, nes grinai taip. Nes realiai, tipo, iš kaip girdžiu pradėjo kažkas zirsti, tai pats jisuk, puf, na, žiūriu į ženklą. Metų burnautus. Metų burnautus. Jaučiu gal nuojui, nes nu, nelabai daugiau kažką ir mačiau, tipo, nelabai išėtus renginiuose. Tipo, sudalyvauti jaučiu iš to, kas labiausiai patiko, tai nuojus. Nu, realiai visą laikį jisai į tą prasme. Ten... Na, jis netausoja. Ne, jo, nesismulkinti ten jau, ta prasme, burnautų karalius laikas praktiškai. Metal schoolas. Tai... Jaučiu irgi dariau, nes huligans. Ten, ta prasme, sutikčiau, aš labai irgi. Old school, nu, ta prasme, ir nėra va taip, kad pas mane, žinai, kad kažkas ten to tuningai, ten labai viskas skoningai, labai originaliai tipo padaryta. Tai irgi žiauri didelį pagarbą, ta prasme, už šitą dalyką, tai jo. Metų pažanga. Tu? Aš tais nerodom. Na, aš sutikčiau. Nu, tipo, gal ir jo. Realiai, nes vat, kas matė, kaip praeitais metais atrodė ir kaip dabar, tai... Na, nu, sudėsim nuotraukas, kaip atrodė. Nu, tai jo, kaip... jo, vat, tas ir yra. Gal... Metų žemiausias, pagal įvažiavimą čia, kiek reikėjo vargo, tai sakyčiau nojus, bet... Sakyčiau aš irgi, kad nojus, bet, pavyzdžiui, pagal įvažiavimą į nojaus garažą, nojus įvažiuoju be problemų, be lentų. Aš tiesiog pas naujos garažio pasidėjau ant žemės ir ta prasme, nojus pats nesuprato, kas čia buvo. Tai nežinau, tipo. Nu. Kaip, nu, tipo, nu, tai tarkim nojus. Tarkim nojus, tegu pasiema, nesvarbu man. Jo, nesipiksim. Metų feilas. Mąstėjai apie šitą? Jo, mačiau apie šitą, tai čia jaučiu nojų ratskai nuskrido tiesiog. Jaučiu tas čia buvo, ne? Metų feils šiais metais beveik buvo nuskridęs. Jo, šitais beveik. O Šilaliai buvo nuskridęs rats. Nu, ne nu. Buvo nuskridęs, tiesiog viskas įsibarsta ten. Nu. Nu, tai realiai vis tiek nuoju, kaip beveik vos nenuskrido rats. Ta prasme, nu, žiauriusi man da po to paskui. Ai, tai čia, sakau, pas mane 4 varžtai tipo ratai yra. Tai nepergyvink, sako, aš su dviem, su vienu važiau. Nu, tai... Nu, jo, jis ten mėgsta ekstremalų sportą. Jo. Metų influenceris. Nu, tai čia kaip ir visi jaučiu, Evaldis. Nes Evaldžiu visur pilna. Jo. Prasme, visur, tas savo nesąmonė. Ja, matos, kad žmogus neturi ką veikti, žinai. Ne, aš įpilkauju, bet gerai, kad taip viską. Tai jisai stengias. Jo, jisai stengias, nes ten kiti, žinai, ten tos rilsos kažką ten storiai nufilmuojant, tipo, bet... Aš sezoną pradžioj nemeluosiu, iš tikrųjų galvau, kad Kazys.
bus metų influenceris, nes jo ir Ilsai daug susilaukė ir dėmesio, ir jis ten lemai strinka. Bet jis nutilo, paskui aš jį buvau sutikęs renginį, jisai sako, nėra laiko. Ir žodžiu, metų naujieną. Nu, tai metų naujieną čia jau Dariūnės chuligans. Nes irgi nebuvo ir daug kas nebuvo, jaučiu net girdėję, kad jisai kažką daro. Nu, tipo, iš aplinkos jo ten visi žinojo, bet, ta prasme, iš kitų tai ir tiesiog atvažiavo ir bam. Po žiauri klin, žiauri gražiai, tai... Taip. Jo. Metų klubas. Šitas sunkus, nesunkus klausimas. Nu, toks... Nežinau, pamastyti, ta prasme, reikėtų, tipo, nes yra kaip ir, tarkim, savų pliusų ir savų minusų, tipo, yra, vat, pavyzdžiui, vat, pas mane irgi, vat, trys klubai, tipo, tokie, kurie galėtų, tipo, į šitą, bet, vat, nežinau, kuris, tai, tipo, nes turi ir pliusą, ir minusą, tarkim. Gali išvardinti pliusus, minusus. Žinau, tai, tarkim, Vesaideriai, irgi tas, ta prasme, tas sezono atidarimo renginys, nu, tipo, kiek mačiau, tai buvo tikrai vienas iš geresnių tokių. Jo, buvau aš geras renginys. Nu, tai va, toksai irgi, po to tas buvo pasukrekždė sezoną uždarėme pas juos. Tai, nu, taip, tipo, ten labiau toksai kaip kavageris, žinai. Tai va, toks va, jau irgi ten buvo, kad šią sezoną uždarėms, dar kažkas, žinai, nu, tipo, tai po to, kas Meme Ladies. Jaučiu, tai irgi buvo atrenginiai pas Meme Ladies, tai jo, šiaip irgi viskas fainiai, tipo, viskas ten, tik tai va tas gal, kad labiau galėtų pavyzdžiui, tos rungtis visas, galėtų labiau būti su mašinom susijęsias. Nes dabar per tą renginį, nu, pagrindė realiai viskas žmonėm buvo, po vairuotojim, o kad kažką žinai. Tu čia išneikė apie tą, kur terminalė buvo. Jo. Tai va, nu ir 39 crew, po tai va. Šiaip tie, vat, nu šiaip gal tada ir 39 crew, nes tipo, nu jie kažkaip nėra taip, kad būtų kažką, žinai, pasišiukšlinę, tipo, ar kažką, nu tipo, man vis laik, pavyzdžiui, patinka ten jų renginiai, tipo, visas tas realiai, nežinau, kaip ten pas juos viduje yra, bet, nu tipo, atrodo, kad viskas yra vieningai, tipo, tai vat, nu tarkim, jiems ta nominacija. Supratau. Dabar yra Klaipėdos top 10 BMW. Nu, top 10, aš turiu pasirašęs. Čia krat, buklaniuką atsidarysiu, viskas bus gerai. Jo, tai čia gerai, tarkim, iš karto gyčiukiam šeštas. Kaip ir šnekiam, kad įsiplėsi. Jo, ta prasme, nu, čia net nesakyčiau, kad yra Klaipėdas, tarkim, bet čia, ta prasme, visoj Lietuvoj. Jau grinai toksai, ta prasme, vienas išskirtinis nepakartojams realiai. Aukštam standartė. Nu jo, ta prasme, ten irgi daug darbo, matos daug meilės įdėta, viskas ten kaip padaryta, tai vat. Po to Nojaus kompakt, nes irgi, nu, ta prasme, toks, nu, netradicinis realiai sprendims, kad yra... Nėra antro tokio. Nėra antro tokio, ta prasme, vat, kad irgi ten kaip visi galvoja, kad čia tipo liberis užkliuots, tai vat, vienas tas irgi įdomesnis dalykas, kad jisai išdažyts taip yra. Ir aišku, realiai jaučiu pirms kompaktas, kurį matau su feloniu, kad būtų. Jo, yra tiesiog. Jau kažkaip net nelabai realiai esu matęs, tai vat, tas irgi, kad išplatinės jisai belie kiek. Su žeminės, tai žiauri irgi gerai atrodo. Nu, po to Dimas Kemšešs, ten, ta prasme, irgi visapusiškai bomba realiai. Tipo, jis dar vakar šnekėjom dar, jis dar turi planų ten, nu, ta prasme. Jo, taip, ta prasme, pas irgi ten planai, mes kaip pašnekam, tai nesibaigni realiai niekada, bet tai, ta prasme, dabar irgi jau vien kaip atrodo, tai, nu, ten, aš nežinau, ta prasme, irgi, va, tą bodį kitą užsidėjo šiam sezonui, irgi žiauriai, nu, tipo, irgi toks vienintelis realiai jaučiu Lietuvoj. Nu, toks, taip. Nu, tai vat, išmetims, tai yra ten irgi jau... Ten jis dar to... sakė, darys, kad garsiau būtų. Jo, sakiau, aš pasausiu daktarą iš karto siuntimo karočią. Tai, bet jo, realiai, ten įdomus, tipo, įdomus visas tas stilius jo. Irgi toksai kitokiesnis. Tai vat, po to Doncės trim ketvirts. Ten, nu, tipo, aš nežinau, man, aš realiai kiek matau, tą prasme. Man gaila, kad šį sezoną nevažiavo. Jo, o dėl ko jis nevažiavo? Nežinau, tą prasme, gal tiesiog mažiau rodės, bet gal ir techs baigęs, man atrodo, jeigu neklystu.
Doncė pataisys mane, jeigu klystu, bet ja. Ir dabar ratus vėl perdarinėjai, nu, žodžiu. Nu, bet kaip iš trim ketvertų, tai jis man toksai, nu, tipo, gal ir skaito, žinai, sens jau projektą padarytis, bet, ta prasme, man tai jisai vis laik ja, patik ir, manau, jis, patiks, tipo. Jis visi galvoja, kad jis juodas, o iš nu, tikrųjų ne juodas. Jis. Nu, tai va, tas ir yra, žinai, tai po to Dariūnės chuliganas. Aptariam jau jo, stipriai. Jo, aptariam. Po to šitą Banio Zetkį. Jo. Ten, ta prasme, net nežinau, kaip žodžiais apibūdinti. Tipo, aš tiesiog stovėjau, jisai išvažiavo, ta prasme, išgirdau tą garsą turbas, viskas. Nu, ta prasme, va ten, tai jo, tipo... Nu jo, ten nestandartinis sprendims dėti variklį tą. Jo, tai toks irgi, va, įdomus dalyks. Po to, kad šia dar, nu, tą džiazetkį irgi žiauriai patinka. Realiai, nes atsimant dar, aš kai nebuvau krekždės nusidažęs, mes dar šnekėjom kokią spalvą pasitent, kaip kas, žinai, tipo viską irgi. Tai po to Valterio Kemšeštas su pandemu. Tai irgi tas, tipo, šiaip atrodydavo labai gražiai ir šiaip kaip raudons buvo. Dabar tą, tipo, bunny liverį užsidėjo, tai iš vis, nu, irgi šiaip žiauriai gerai atrodo. Ir toks irgi įdomesnis dalyks, tipo, po to Arvio pirmauks irgi. Toks irgi, nu, jisai clean, tipo, atrodo gan papras. Ja, aš nekėjom. Bet jisai, iš tikrųjų, jisai gražiai atrodo. Toks ja. Atrodo praktiškai nieko netrūksta. Plius, kaip ir šnekėjom, kad nedaug, ne, nu, apskritai tokių, kad pirmukų kupų, kad turėtume mes realiai Arvio vienintelis nu, ir tiek. Praktiškai, jo, ten sakau, kaip ir nieko netrūksta. Toks gražus, dailus, tipo, viskas. Nu, ir aišku, kad ir kitiem gal atsibodęs. Jau žinai, kas, ar ne? Ne? Sakyk. Evaldis. Evaldis. Nu, va, tipo... Aš nebesikartosiu dėl Evaldžio krėgždės, aš jau sakiau. Nu, tipo, jo, sakau, gal kitiems, žinai, yra atsibuodęs, bet, tipo, man realiai vis laik, tipo, būdavo praktiškai gražiausia Klaipėdos krėgždė. Evaldžio, ta prasme, kad ir jinai ten daug laiko nesikeit, ar ten dar kažką, tipo... Ne, aš vienintelį turiu prikipti prie jo, nes ta krėgždė tikrai gražiai atrodo, viskas su jie yra gerai, bet vienintelė problema yra ta, kad, nu, jis per aukštai važiuosi. Ne, nu, tai ta prasme, jo, ta prasme, Evaldi, pažiūrėk. Evaldi, pažiūrėk, kaip turi krėgždė. Ta prasme, du pirštai nuo žemės daug, nes vat čia kažkas panašiau, žinai, krėgždė nes yra krėgždė. Nes jis seniau važiuodavo ganėtinai žemai, na, aš dabar nesupratu. Jo, aš atsimenu, su rondeliais, kaip buvo, tai jis gan žemai buvo. Nu, kodėl dabar iškėlės jis jie laiko, tai ne, neaišku. Nu jo, tai vat, visi dešimt realiai. Visi dešimt, su visi dešimt. Daugiau kažkokių specialių paminėjimų? Nežinau, žinau, specialių paminėjimų. O koks, tai... pavyzdžiui, projektas tau neišbembu? Klaipėdai, vat, nu toks top. Nes aš savo žinau. Lemba neišbembu dabar taip. Pagalvoti realiai, kai čia vien 10 bambų buvo, tai dabar kažkaip sunku atsiminti kažką, kas yra ne iš bambų. Nu, pagalvok, aš pasakysiu savo gal, kol tu galvoji, tai aš Stance at Mazda šeštą dėčiau topę, nes jinai clean, ta prasme, viskas yra išlaižyta, išbūta, ta prasme, ir atrodo tikrai gerai. O daugiau? Šiaip kad daugiau aš nelabai ir žinau, kur būtų tokių projektų, kur, nu, taip labai, kad būtų dėmesį verti, čia aišku, nesupykit, žinai, bet nu, tipo, mano nuomonė kažkaip aš gal netkreipiau dėmesį tiesiog, bet, nu, realiai jo, man, tipo, Stance Mazda, tai čia yra irgi visiškai atrodo, ne toksai nestandartinis. Automobilis, kuris neturėtų šiaip iš tikrųjų. Jo, tai jo, to ten morkai sudėti, ta prasme, jo. Oras, lempas, ten viskas perdaryti, nu, tai irgi labai daug tipo darbo, pinigų įdėta matos irgi. Ir fainiai, tipo, kad vat, tipo, žmonės daro kažką kitokį, o net... Kad man irgi patinka, aš tą prasme, jau esu ne kartą minėjęs per podcastą, kad aš esu BMW fans, bet aš nesmirgiu, žinai, kitų nu, markių. Ir ten nėra taip, kad ai, čia ne BMW ir tipo šūda, žinai. Bet aš man patinka, kai žmonės kažką sugalvoja neįlinę padaryti. Mm. Ta prasme, ne iš eilinių mašinų ir panašiai. Ta prasme, kad ir ta pati Miata. Nu.
Jis dar su tokiu neblogu humoro jausmu atvažiuoja į BMW renginį su, nu, su BMW ženkliuku ir panašiai. Ir aš nematau tame nieko blogo, žinai. Jo, jo. Vis tiek, kai esam visi kultūros dalis, žinai. Nu, tai aišku, čia nėra, faktus, taip, nėra taip, kad tipo BMW ir visi, žinai. Tai, aišku, jeigu, žinai, būtų vien tik BMW, tai visiems ir nuobodu būtų realiu. Čia vat, vat kažkas kažką paįvairin, žinai, kažką kitokią pamatai. Taip, taip, faktas. Irgi taip smagiai, kad kažkas kažką faktas. Daro kitokią. Aš turėsiu tau dovanų už atvykimą. Nu, jis mūsų partneris smartukas.lt. Malonu. Ir mano paskutinis toks net neklausims, toks prašyms, palinkėjimas Klaipėdos BMW renginiam ir žiūrovam mūsų, kurie ten ruošias daryt gal kažkokį projektą, ar ten, ar ten, nu, tiesiog važiuoja į renginius. Nu, tai tarkim, Klaipėdos BMW renginiam, tai realiai palinkėjimas būtų toks, kad, nu, nenustoti, ką darot, nes, ta prasme, jaučiu, realiai, jūs vos ne vieninteliai išlaikot Klaipėdą gyvą, tipo, su šituo reikalu, tipo, automobilistu, o tiems, kurie žiūri, tarkim, ten, kur projektus daros, tai, nu, ta prasme, visą laiką sulauksi heitą viską, bet turi tiesiog turėti svajonę, tipo, ir juos siekti, tipo, ir viską darytis, kaip patiems patinka, o ne kaip kiti ten, tarkim, tau aiškina, tipo, ir, nu, realiai gal irgi dar vienas toks palinkėjams kitiem, kad būtų, nu, tipo, kad gal labiau kažkiek, nu, tipo, gerbti kitų projektus, tipo, ir labiau vertinti, tipo, kiek jie darbą įdėjo ir kiek visko, nu, tipo, nes ten, kai pasižiūri, jeigu tau nepatinka, nu, ir ten, ta prasme, stumti, tipo, ant jų, žinai, nu, tai, ką žinau. Daugiau pagarbos. Nu, tai jo, nes realiai kaip tu jausi, žinai, jeigu ant tavęs ateis ir stums, tipo, jeigu tam žmogui nepatiks. Nu, aš kaip ir sakiau kažkuriam karkestę, kad dažniausiai stumia tie, kurie nieko pats nedaro, žinai. Nu, tai va, būtent. Tai, tai, tai. Mano tai, palinkėjams jo. Irgi būtų. Nestumkit. Jo. Darykit, stenkitės. Jau. Darykit, ką esat užsibrėžę ir turėsit tokius ledinius automobilius ir atvažiuosit pas mane į karkestą, pasidėsim, pakalbėsim. O šiam kartui tiek. Tada iki jo. Kitų kartų. Čiau. Kaip. Kaip ir minėjau video pradžioje, šis karkesto epizodas su Wild E36 bus paskutinis šį sezoną. Sezoną pratęsim pavasarį projektu, nes visi projektai stoja į garažus, niekas nebenorės jų traukti lauk. Pas juos pačius važiuoti taipogi nėra labai patogu, nes garažai dažniausiai maži ir panašiai. Bet nereiktų nuliūsti, nes per žiemą darysim kitas rubrikas, galėsit siūsti savo automobilius. Važiuosim pa žmonės, kurie patys kažką gamino, kaip Valdas Rubežius ar Drift Devilsai. Žodžiu, važiuosim pas visus, kas mumis įsileis. O šį sezoną ačiū už peržiūras, ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad dalinotės. Ir laukit naujų epizodų. Tai tiek. Iki.